susitikame iš tikrųjų tam, kad gegužės 66 dieną, teisingai. Jo, iš tikrųjų kažkas ir nesąmonė šneku, o jeigu rimtai, tai susitikome tam, kad gegužės 66-67 dieną paruošti ir padaryti downhill. Čia jisai, bre. Trasas. Iš tikrųjų atvažiavome į Ignaliną tam, kad paruoštume trasas gegužės 26-27 dienomis įvyksančiam downhill Baltic Cup'ui. Su manim yra Ramūnas, Marius Inta, kiti kol kas nepasijungia, bet pasijungs vėliau. Eisimės iš tikrųjų statyti trasau. Statysim trasas skirtingai negu visam pasaulyje, kur Austrijoje, Šveicarijoje dar kažkur status su traktoriais, tai mes statome su grėbliais, kastuvais, kirviais, lentomis, karučiais, žodžiu, ir priekabu. Viskas bus daug paprasčiau, bet to pačiu ir sutingiau, bet už tai užsiauginam kokias bicis. Ai, nuo ko prasideda statybos? Statybos nuo ko prasideda? Nuo to, kad einam per kalną kaip kalnuožiai, laipiam. Ir visi laipiam. Žiūrim, kur labiausiai nepravažiuojama ir ten pradedam statyti. Kur daugiausiai medžių, kur daugiausiai krūmų, kur daugiausiai šiai visko to, kas yra nu, nelabai faina, bet mums yra faina, bet kitiems yra ne faina. Jo, ten kur žmonėm neina užlipti, tai ten mes važinėsim, kad jie nevaikščia. Nu, kad paskui miškiek atvarka būtų, nes kitaip galima sutikti kažką tai mūsų, einantį. Mūsų netvarka, kad būtų. Bet mes tą netvarką sutvarkame ant tiek, kad paskui smaugyti, kaip tai atrodo. Downhill sekcijos susidės šiemet iš dviejų trasų. Turėsime dvi trasas. Taip, dvi trasos, viena senoji, bet smarkiai atnaujinta. Miško trasa ir nauja. Nu, ten jau bus hardcore trasa iš tikrųjų ta naujoji, nes bus pirmoji dalis, tai bus labai techniška, kur tikrai turės parodyti dviratininkai savo meistriškumą, arba kaip mes mėgstam sakyti, skilsus. O paskui bus labai daug greičio. Reikės viską daryti labai greitai, labai staigiai ir ten jau visą vaizdą galės puikiausiai matyti žiūrovai, nes jis bus išdėliotas tiesiog kaip ant lėkštutės. Nes miško dalis, tai jį dažniausiai eina tik tai tie, kurie yra drąsiausi, nes miške vis dėlto tenka ir pakopti, ir tarp medžių stoti, ir uodams savo kraują duoti. Viskas žiūrėjo.